Žinot, kai atvažiuoja vis dėlto komanda su tokiu neblogu talentu, pirmoje pusėje iš tikro, ką namų darbus darėme, negaliu pasakyti, kad pavyko. Šiandien bendrai buvo labai prastos rungtynės. Jeigu taip, mūsų galvomis net ir energija, aš taip pasakyčiau. Žiūrovų buvo susirinkę, kurie galėjo pasimti tą energiją, užsikurti, ten poro momentų buvo, jau liktai kabinomėms, ten ir pirmavom truputėlį, bet nu, jaučiau, kad čia ne ta komanda. Ta prasme, gal ir aš šiandien juos taip galvoju, kad nuteikiau neteisingai. Nes nu, vis dėlto reikia pripažinti, kad jeigu mes nežaidžiam virš savo galimybių, mes mums nelengva yra. Ir mes šiandien tikrai, mes žaidėm šiandien žemiau savo galimybių, jeigu taip atvirai. Ir negali sakyti, kad galbūt priešininkai mus tenai taip įstumė į kažkokias situacijas, kur mes negalėjom žaisti, bet daugiau patys, visiškai. Tokie ėjom maždaug bandyti laimėti be kovos ir galvos. Tai vat šiandien išėjom daugiau galvodami, kad mes jau kažkaip, tai žinot, prieš tai ten tokias rungtynės turėjom neblogai, čia liktai ir su Žalgiriu pasikapojom šiek tiek, kažkiek jie galėjom. Tai galvojom čia, nu, tas psichologija, tas mentalas buvo negeras šiandien. Visiškai, absoliučiai. Jis, pats nusiteikimas ir kalbėjau ir vyram tą patį. Ne, su tokiu mes čia be šansų. Paminėjot ir tas rungtynės su Žalgiriu scenarijus kažkuo panašus iš tos pusės, kad ten irgi laimėjot pirmą kelinuką ir vėliau tiesiog nebepavyko išlaikyti to paties intensyvumo. Ar tai yra tas komandos toks per ankstyvas patikėjimas, kad mes galim per daug, ar tai yra antro penketo negebėjimas išlaikyti to paties intensyvumo? Yra teisingai, galbūt tas, sakau, tas mąstymas, kad mes šiandien kažką tai galim tik tada, kaip sakau, kai graužiam parketą, kai ta energija gynyboje, na, visiškai kitokia. Šiandien tokie maždaug darėm, treneris liepė, tai darau ten, tarkim, čia hedžą didesnį, mažesnį, čia galbūt kažkokį tai pasikeitimą, bet tai buvo toks kaip ir vykdymas užduoties. Čia žinot, kai eini į karą ir tu vykdai užduotį, nu, tiesiog, nes tau liepė, o kitą tu užduodi vykdai už Lietuvą. Tai tu žinai, kad tu degi, tu padarysi dar daugiau negu... Tai šiandien to nebuvo, aš tą ir norėjau praakcentuoti, bet sakau, mano galbūt tie žodžiai, aš visada nuieškau, ką aš pats galiu padaryti geriau, kuo aš galiu jiem padėti labiau. Tai aš manau, kad aš šiandien, sakykime, nu, ne taip galbūt žodžius parinkau ir nenuteikiau taip komandos, kaip, na, kaip turbūt reikėjo. Aš manau, kad vis tiek turiu prisimti kaltę natūralų, tai treneris, tai nors, kaip gali sakyti, nu, liktai pradžią pirmą kėlinį, liktai kaip ir važiavom, neblogai. Antrojo pusėje susistabdėm tuos tritaškius, bet tragedija, po pirmos pusės turėjom tik tai du taškus po antrų šansų, trečiam, ketvirtam kėlinyje pradėjo imti kamulius nuo mūsų galvų, nu, tiesiog net nepatogu žiūrėti ten nuo tokių vyrų mūsų. Tai, nu, tie vyrai tokie didžiuliai tapo tokiais vyriukais. Nu, tai labai juokingai atrodėm, kai 12 kamuolių, man atrodo, praradom ir ten apie 16 taškų prasileidom antrais šansais. Ne kažką sukūrė, užsidarėm tritaškus. Pasikoregavom ir tikrai nebuvo blogai. Bet tiesiog pradėjo kartuoti metą, Echodas gauna, atsikalvoja, kalą iš viršaus, toks vaizdas, kad čia atvažiavo Šakilas O'Neilas. Nu, tikrai, nu, gerai, stiprus, bičias, viskas, bet čia vat ir yra, vat, kaip sakau, nebuvo už tuos... Šiandien nebuvo žudimos už Šiaulius, už vienas kitą. Šiandien, nu, kažkaip tai išsibarstėm, taip kaip komanda iš tikro truko to. Tai man tai, bet nu, kažkada turėjo tas ateiti. Šiaip realiai kalbėkim, nu, tai žinot, tai už šiaip per ilgai neblogai dar varėm. Galiu pasakyti, turim staptelti ir persikrauti ir pasižiūrėti į save, kad tu taip žaisdamas, tu nebūsi geras. Tu geras būsi arba tu pretenduosi į rytą į Žalgirį, kai tu atsiduosi maksimaliai, kaip Lekavičius, kai 150% laksto, ar jisai ar į parduotuvę bėga duonos ar aikšteliai. Nu, tai ir varo 150%. Čia aš matau situaciją. Pas mus šiandien kažkas pagalvoja, kad nebūtinai taip reikia elgtis. Kartais užtenka tik trenerio nurodymus vykdyti, tai va, tas labai krito į akį. Aišku, iškrito šiandien nemažai žaidėjų, nu, tiesiog iš rungtynių, tai gal keturiese žaidėm, visi kiti tokie, nu, tokie, jeigu taškų neįmeti, tai tu jau čia, tau jau čia bloga diena, tai krepšinis ne vien taškai. Tai apie tai kalbėjom su vyrais, aš manau, kad jie suprato, supras ir mes žaisim, na, kažkaip tai
kokybiškiau, taip galima pasakyti. Ir, ir kaip sakau, mum tos energijos reikia, nes be jos mes liekam labai, labai elementarūs. Laukia kaip tik labai intensyvus tvarkaraštis, tiek galvojant apie rungtynių skaičių, tiek varžovų rimtumą, išskrendate į Belgiją, paskui bus rungtynės prieš Lietkabelį ir tada KMT finalo ketvirtas. Kažkiek neramina, kad su stipriausiais varžovais žaidžiat prieš KMT finalo ketvirtą, ar kaip tik gerai, kad komandai... Ne, tai labai gerai, labai gerai. Aš sakyčiau, kad labai gerai, kad pamatyti ne taip, kad, sakykim, čia... žaidėm, to savo galbūt, taip, kaip savo, ne savo, nežinau kaip čia pavadinti, bet tos įveikėm varžovus, kuriuos norėjosi įveikti, tikrai padarėm didžiulį darbą, gerą, bet tikrai norisi pasižiūrėti, kaip tu atrodai su pačiais geriausiais. Be abejo, reikia pripažinti, kad mums trūko labai, sakykim, šitoj vietoj Danielis puikiai gerai žaidė, nes jo tas, taip sakykim, gal saizas atitinka, arba jo ta kovingumas, nes jis pastoviai kovingas, tai trūko Šakilo Keito tikrai. Nu, ta prasme, į tą poziciją neturėjau kuo padidinti komandos, kad būtų tas saizas vadinamas. Tai tikrai, mums vienas žmogus yra prabanga prarasti, tai didžiulė prabanga. Aš nesakau, kad čia dėl to būtumėm laimėję ar kažkas, bet tikrai būtų daugiau pagalbos. Vien kamuolių atkovojame, vien gynyboje, sakykime, jo tas, jis turi tas stipresias pusės. Ir jo, tie varžovai yra labai gerai, kad mums ir Liežas tikrai stipri komanda, tikrai su geru biudžetu ir atletiška, fiziška mums. Taip, sakau, dabar krenta į akis, kad vis dėlto mums reikia ir pajėgumų, biškį pasistiprinimų, žiūrėsim, kaip čia su tuo šaku išsispręs. Jeigu ne, toks nesąmonė, aišku, šiek tiek tas iš ritmo mums irgi išmušė, reikia pripažinti. Ta rotacija ir visa kita, reikia pripažinti, žmogus, kaip sakau, bet kurį iš mūsų išimk čia ir dabar, tai yra sunku. Per toli žiūrėti priekį, žinoma, sudėtinga, ypač kai laukia finalo ketvirtas Karaliaus Mindaugo turėjai, bet minėjot tas rungtynės su Liežu, kaip apskritai vertina tą dalyvavimą Šiaurės Europos lygoje, kokia tai lyga, ar tai labiau džiugina, ar tai labiau apkrauna tą ir taip intensyvų tvarkaraštį, ir ar būtų jūsų svajonė tos lygos finale susitikti su Utenos Juventus? Geras šovai. Kažkaip tai dabar, kaip čia pasakyti, nes... kaip vis atsengiuosi atvirai, kažko ten neviniot į vatą, bet yra žaidėjai, kurie, tai natūralu, kad tai to atsidavimo šitoje lygoje pas visus nebūna maksimalaus. Natūralu, kad tenai būna tų komandų silpnesnių. Mūsų jaunesniai komandai, galbūt taip sakyčiau, jaunai dar labai komandai, tai tos rungtynės, vienai par kitaip tai patirtis. Bet tas atsidavimas ir susikaupimas mane jisai neramina, nes visi jaučia, atvažiuoja ten kokie estai, atvažiuoja ten kažkas tai kiti, ten nesinori žaisti ar tos silpnesnės komandos ir tos kokybės tu negauni. Va geriau žaisti 10 kartų su Rytu ir gauti po 20 taškų, kaip pavyzdys, ar negauti, o gal kitą kartą užsikabinti, bet tu gausi daugiau naudos, tu matai, kurioje tu vietoj stiprus ar silpnas. Tai tam tikros komandos... Tai va, tai ta lyga aišku, jinai, aš matau, tas stebių rungtynės ten neatsiduoda visos komandos ten nesižudo dėl to. Tai ne Eurolyga ir ne vietiniai čempionatai, reikia pripažinti. Tai yra dar, kalbėkim, tai yra nelabai oficiali lyga. Tai tokia, draugiška lyga, paprastai tariant. Tai, bet žinot, tai tu, jeigu žengiai aikštelę, tu nori laimėti. Tai kažkaip tai atiduoti, pasiduoti, niekada nesinori, tai nežaidi. Bet, kaip sakau, ta pasąmonė pa žmogų neveltui tave, jinai ten kažkur tai kažką, gal kažkam ir neišeina susikaupti tiek. Tai toks dviprasmiškas, sakau, gal mūsų komandai tai nėra blogai, bet kai va taip va, sumažėja rotacija, labai daug rungtynių, į KMT išeini, visa kita, tai tokia kaip ir per daug tada gaunasi tų rungtynių. Bet vėlgi, į savaitę vieną kartą žaisti rungtynių nesinori, tai kaip ir normaliai gaunasi. Bet sakau, pats prestižė šiandien tos lygos, taip. Kaip sakau, labai norisi finale, ar su Utena, ar su Juventus, ar su nežinau kokiu, ten kokia kita komanda norėtųsi išeiti ir sužaisti. Jo, vis tiek finalas ar koks ketvirtas pasiekti, tai būtų jau, sakyčiau, visai smagu. Tai mes tą bandysim, darysim. Dar norėjau paklausti apie Dešoną Barką, jau kažkur turbūt 5-6 savaitės, kai grįžęs po traumos, bet jūs jį matot vis tiek kiekvieną dieną, kiek savęs to tikro veido jis parodo, ar yra rezervų, ko dar nematot, kaip jūsų pačio vertinimo? Jo, jam išlenda dar tas, jam tenka žaisti žaidėjo pozicijoje, jis čia buvo ir pirktas, tai, bet tai natūralu, kad jam
jis nėra tas žaidėjas, jis maksimum kombinis yra ir jis daugiau apie tos taškus galvoja ir tas išlenda, sakykime, kur reikia priimti gerą sprendimą, atiduo draugui perdavimą ir jis ten gal įmes, jis įkvėps oro, pas jį truputėlį, na, jam norisi vis dar tenai paskorinti, pasirinkti taškų. Ir jis va čia va kažkur tai biški nulūšta, bet jis gerėja, gerėja. Jeigu ta prasme, kaip to įžaidėjo pozicijoje, man gerėjo žaidimas. Jo lab šiandien Aldžėjus visiškai išėjęs buvo, nu jo nebuvo, tai sakau, šiandien daug žaidėjų tokie buvo kažkur tai pradingo tiesiog ir net nebandė grįžti, kažkaip per daug pergyveno savyje dėl to taškų, dėl kažkokių klaidų, ta prasme, jie nežaidė krepšinio teisingo, tai va, tai Dešonas aš pakankamai patenkintas jo progresu, taip pavadinčiau, ir jisai progresuoja. Ir jisai po truputį mums duoda vis didesnę naudą. Aš manau, kad jis gali šauti ir su 30 taškų rungtynės, bet būtų smagiau, kad jį pamatyti kokių 15 taškų ir kokie 10 asistų. Tai būtų idealu. Labiausiai pradžiugino rungtynių pradžia, kaip mes įėjom, startinis penketas, labiausiai nuliūdino, kas kilo nuo suolo. Čia vieną kartą vieni kils nuo suolo, kitą kartą kiti, bet šiandien labai, labai nesmagu tas, kad mes įgėjom pranašumą ir mes žaisdami vienas rungtynės per savaitę, mes leidžiam savo kažkur atsipalaiduoti. Tai yra vienintelis šansas dabar mums būti geresniems per tokias rungtynės ir mes tą privalom kaip treneriai išaiškinti, žaidėjai privalo tą kaip žaidėjai suprast. O šiaip iš rungtynių tai džiugino, kaip žaidėjai reagavo antroji rungtynių pusėj po didžiosios pertraukos į pirmą. Kur praleidom 42 taškus, buvo geresnės rankos, buvo protingesnės pražangos, buvo geresnės atsitvėrimas, kontroliavom kamuolius žymiai geriau negu pirmoji rungtynių pusė. Tos rungtynių eigoje išvados žaidėjų padarytos džiugina, bet nedžiugina tas, kad sakau, kai mes tos atsipalaidavimus padarom, gali mums tai labai skaudžiai kainuoti žymiai svarbesnėse rungtynėse. Ir to mes privalom mokintis išvengti. Ta pokytį pirmos ir antros rungtynių pusių turbūt geriausiai iliustruoja Martyno Echodo statistikos eilutė. 4 pražangos jau antram rungtynių kelinuke, tačiau vėliau 17 naudingumo balų antroje pusėje, sugebėjimas neužsidirbti tos 5 pražangos. Ir ar būtent, sakykime, jo va, tas išėjimas ir iliustravo tai, kaip pavyko pakeisti komandos nusiteikimą ilgosios pertraukos metu? Martynas Mora dabar mums rytų yra žiauriai svarbus ir tai turbūt ir apibūdina tą mūsų skirtumą, kaip mes elgiamės pirmoji rungtynių pusė ir kaip mes elgiamės antroji. Tai Martynas Šaunuolis, kad sureagavo teisingai į didžią pertrauką ir parodė tikrą savo veidą, paskui jį sekė ir komandą. Tai pasikartosiu, labai svarbus žaidėjas mums ir mums reikia jo išėjimo nuo pat rungtynių pradžios. Nes sakau, bus tokių rungtynių, kur mes būsim skaudžiai nubausti, jeigu kažkas leis savo išeiti taip biški naiviau. Didokas klaidų skaičius, 18 klaidų šiandien, aišku, jūs peržiūrinėsite, analizuosite rungtynes, bet iš jūsų pirmi įspūdžiai, ar tai labiau priskirtumėt Šiaulių energijai, gerai gynybai, ar labiau auklėtinių atsipalaidavimui, kaip minėjot ir panašiai? Labiau priskirčiau, tai yra kategorija kelių klaidų. Pirma klaidų kategorija tai yra Šiaulių, kaip ir minėjot, gynyba, kur tie tokie random trapai, atsitiktiniai dvigubinimai aikštelės viduryje, tam mes ruošiamės, bet netikėjom, kad tai gali būti taip aktyviai. Žmogus per vieną pasą nebuvo pasiruošęs. Kitos klaidos iš tų žaidėjų, kurie šiek tiek nesportavo su komanda, jie grįžinėjo į ritmą. Tai yra kita kategorija, o trečia kategorija yra atsipalaidavimas. Tai neišprovokuotos pražangos ir bandymas žaisti kažkaip labai komplikuotai, kai mes privalom kartai žaisti labai paprastai, kas, manau, mums labai sekasi. Ir paskutinis klausimas. Minėjot po rungtynių trumpam interviu, kad praradot Margirį Normantą, gal galit pasidalinti daugiau, būtent kokios sveikatos problemos? Ar nenorėjom tiesiog rizikuoti šiandien, nėra nieko jam baisaus, jisai dar vakar sportavo su mumis, pilną treniruotę, šiek tiek pajuto skausmus ir šiandien mes nusprendėme jo nežaisti, mums reikės jo kitą savaitę, aišku, KMT finaliniam ketvirtą ir nenorim rizikuoti. Turim kitus žaidėjus įvedinėti, smagu, kad Lukas grįžo, smagu, kad Arnas grįžo, tai turim tiem žaidėjams irgi suteikti galimybę ir turim būti visi formoje. Tas labai svarbu ir tas yra, patikėkit, labai sunku, kai yra vienos rungtynės per savaitę.
Jau kolega sakė, kad tai paskutinis klausimas, bet paminėjo Tarną Veličkę, jis atstovaus komandai snaiperių konkurse Karaliaus Mindaugo turės finalo ketvertų metu. Ar ta atranka vyko žaidėjams persimetant tarpusavyje, ar kažkokiu kitų principų buvo deleguotas būtent jis? Turbūt mūsų Jeep Arenos kamerų principų, nes matom, kas daugiausiai praleidžia arenoje laiko, laisvalaikio, per day-offus, po treniruočių, kartais prieš naktį. Atskirai ateina, tai turbūt iš tų, turbūt įrašų, o šiaip paprastų tokių komandinių tai tikrai nedarėm. Tiesiog nusprendėm deleguoti Arną, nes jis, jam jokio skirtumo nėra, ar prieš rungtynės išsimes jisai 1000 ar 500, jisai gali savo žaidimą žaisti toliau.